Sveiki, jūsų dėmesį Raseinių krašto televizijos žinios. Ir trumpai dabar, ką pamatysite šiandien. Šiandien prasidėjo iš ankstinis balsavimas. Į būrį sukviestos šeimos auginančios vaikus iš globos namų. Mėgėjų teatras planuoja spektaklio premjerą. Šiandien prasidėjo iš ankstinis balsavimas Seimo rinkimuose ir referendume dėl Visagino atominės elektrinės statybų Lietuvoje. Balsavimas vyksta nuo 8 ryto iki 8 valandos vakaro, šiandien ir ketvirtadienį visų šalies savivaldybių patalpose. Balsuoti iš anksto gali visi rinkėjai, kurie rinkimų dieną negali atvykti balsuoti į savo rinkimų apylinkę. Šiandien prasidėjo balsavimas ir specialiuose paštuose. Čia balsuoja esantieji sveikatos priežiūros, socialinės rūpybos ar globos įstaigose, arba atliekantieji karo tarnybą, taip pat esantieji sulaikymo ir įkalinimo įstaigose. Balsavimas specialiuose paštuose vyksta nuo trečiadienio iki penktadienio. Taip pat šią savaitę iki rinkimų namuose balsuoti galės neįgalieji dėl lygos laikinai nedarbingi rinkėjai. Taip pat sulaukia 70 metų ir vyresni. Jeigu jie dėl sveikatos būklės patys negali atvykti rinkimų dieną į rinkimų apylinkę. Balsavimas namuose vyks penktadienį ir šeštadienį. Rinkimų dieną, sekmadienį, balsavimas rinkimų apylinkėse prasidės 7 val. Ryto ir baigsis 8 val. Vakare. Eiliniuose Seimo rinkimuose dalyvauja 17 partijų ir viena 4 partijų koalicija. Iš viso keliama apie 2000 kandidatų. Mūsų krašto vienmandatėje apylinkėje yra net 14 kandidatų. Rinkimų teisę Raseinių krašte turi daugiau nei 30 tūkstančių rinkėjų. Lietuvoje 2,5 milijono Lietuvos piliečių. Kartu su rinkimais vyksta patariamasis referendumas dėl naujos atominės jėgainės statybų. Raseinių viešosios bibliotekos konferencijų salėje vaiko teisų apsaugos skyriaus vedėja Regina Klevinskinė į susitikimą pakvietė rajono šeimas auginančias vaikus iš globos namų. Rajono meras padėkomis ir gėlėmis apdovanojo šeimas auginančias vaikus iš globos namų. Susirinkusiai nepabijojo paklausti mero jos duomenančių dalykų, susijusių su lėšomis skirtomis vaiko auginimui ir kitų aktualijų. Kandidatė į Seimą Vida Ačienė nori įsitraukę į diskusiją su šeimomis, kurios pasakojo apie problemas, kuomet globotiniai ima sukti negerais keliais ir kitus sunkumus. Vaiko teisų apsaugos skyriaus vedėja Regina Klevinskienė teigia esanti labai patenkinta šiuo susitikimu, džiaugiasi, jog žmonės noriai bendrauja, diskutuoja, nepabijo išsakyti savo problemų, o atsakingi specialistai stengiasi padėti kiek įmanydami. Toks anot vedėjas ir buvo šio susitikimo tikslas. Į tą tikslą mes ėjome senokai. Buvo toks noras tą padaryti pavasarį, tačiau po to vasara prasidėjo, tačiau kaip ir paaiškinau šiandien globėjams, supratome, kad gyvendami kaimiškam rajone iš tiesų sunkiai surinksime žmonės. Kaip sakiau, šeimų, kurias globoja vaikus, yra beveik 70, tik tai dalį šiandien pakvietėm, nes ir autobusų nėra, žinote, kaip yra susikimai su tokiais kaimais. Ir yra labai garbaus amžiaus jau vaiko artimų asmenų, kurie globoja. Tai iš tikrųjų orientavomės daugmaž į 30-40. Aš manau, kad šitie žmonės gauna per mažai dėmesio. Jiem yra per mažai skiriama dėmesio, nors darbai yra labai svarbu ir reikšminga jie atlieka. Mano tikslas sukviesti juos buvo toks, kad iš tikrųjų tai, kas šiandien įvyko, įsirutuliotų į tradiciją ir kad jie būtų kasmetiniai ir kad tie žmonės turėtų galimybę ir pasakyti, ir išreikšti nepasitenkinimą, ir paklausti, ir išgirsti atsakymus. Ir jeigu mes norime, o mes labai norime, kad jie užauginę vienus vaikus imtųsi kitų vaikų, tai iš tikrųjų mums labai svarbu žinoti, kaip jie gyvena, kaip jiems padėti, jeigu yra problemos, kaip jiems sekasi ir ką jie iš tikrųjų masto ir paraginti ir motivuoti juos tikrai nenutraukti to ryšio šitoje veikloje. Ir iš tikrųjų tai, ką šiandien aš pati išgirdau, man kai kas buvo netikėta ir tikrai gimė labai gerų minčių. Todėl aš manau, kad jie pataps tradicija ir mes rinksimės panašių laikotarpių rudenį, nes irgi pasakiau dėl ko. Ir plėsime savo šitą įvairiom mintims, savo susitikimus, ta prasme, kad mes kviesim specialistus, mes matome, kad šeimos turi problemų, kurie galėtų jums padėti, paaiškinti, pakonsultuoti, atvykti pas juos arba pakviesti pas save. Tai tokie buvo mūsų šiandieniniai tikslai. Šiandien į eismo saugumo posėdį rinkosi komiteto nariai.
Eismo posėdėje, kuriame dalyvavo ir Raseinių miesto gyventojai, iškėlė svarstytinas problemas, svarstyti trys pagrindiniai darbotvarkės klausimai. Patiktam daugiabučių namų savininkų bendrijos Saulėtekis prašymui įrengti automobilių aikštelę, dviem balsavus už, dviem prieš ir dviem susilaikius nepritarta. Diskusijų sulaukė ir daugiabučių namų savininkų bendrijos Žemaitis prašymas pastatyti kelio ženklą, leidžiantį statyti automobilius. Žodžiu, situacija tokia, kad kiemas mūsų super mažas, visam kvartale turbūt mažiausias iš Grybo gatvės ten tų namų. Ir, kaip pasakyti, mūsų bendrija, mes lyg ir tą visą aikštelį ir šalį gatvį lyg patys prisižiūrim ir kiek galėjom kažkada viską remontavomės. Ta prasme, nu ir mašinų nėra kur parkuoti, kadangi mašinų dabar šiais laikais visi žinom, kiek yra daug. Ir tarp kitko, ne visi ir garažus turi, tie tam ir nepatogu į tą garažą kiekvieną rytą lakstyti senam kokiam žmogiukui. Nu ir truputėlį laikėm visą eilutę mašinų, porą ratų ant šaligatvio, nes nepravažiuos kitaip. Nu ir o aikštelėje visumoje telpa tik 7 automobiliai. Nu ir va, ir atėjo laikas kažkas matomai. Ar tai skambučiais, ar tai paskundė, ar šiaip situacija tokia susiklostė, nu ir gavom visai gyventojų baudas už taisyklių pažeidimą, todėl aš buvau ir pas inspekcijos viršininkus nuėjus čia prieš porą savaičių. Tai patarė, kad tokia situacija galima pagerinti šiek tiek tą padėtį laikinai, kol 2-3 metų laikotarpį, kaip pagal generalinį miesto planą, plano tvarkymą, galbūt aikštelė mums bus padaryta didesnė. Tai va, tai prašytume, kaip žinau, yra galimybė, jeigu kažkokį tai ženklą leidžianti parkuoti taip, kaip ir buvo ta situacija iki šiol. Komisijos nariai pasiūlė bendrijos pirmininkai statyti mašinas gatvėje, o ne ant šaligatvių. Ir 4 susilaikius, o 2 balsavus prieš, sprendimui buvo nepritarta. Kas už tai pagal, kad leisti parkuoti automobilius vidinėme kieme, užstatant ant šaligatvio 2 ratus? Už nėra, kas prieš? Prieš 2, kas susilaikė? 4 susilaikėm, jūsų klausimai nepritarta. Eismo saugumo komisija kreipėsi Maironio gatvės gyventojai su prašymu pastatyti ženklą, reiškianti ribotą stovėjimo laiką toje vietoje su papildoma lentele, nurodančia atstumą iki objekto ties Maironio gatvėje esančiais namais. Po ilgokų diskusijų siūlymui buvo pritarta 5 balsavus už ir 1 prieš. Raseinių kultūros centro mėgėjų teatras visus nebeingus menui kviečia į spektaklio premjerą. Spektaklio premjera numatoma spalio 26 dieną, 18 valandą, Raseinių rajono kultūros centre. Koks tai bus spektaklis? Tai bus Eženo Labišo, Pono Montaduano, 37 sū, tai yra prancūzų dramaturgo. Drama sukurta 19 amžiuje. Kokie bus vaidinantis aktoriai, kiek jų bus? Apskritai bus 7 vaidinantis aktoriai. Mūsų žiūrovas jau jos kai kurios tai labai puikiai žino ir pažįsta iš praeitų spektaklių, tai bus Edgaras Juška, Laimona Martinkutė Liauškienė, Laimonas Stoškus, Albinas Stakauskas, Vilma Pocienė, Inga Šatkauskienė ir naujas mūsų artistas yra Svajūnas, kuriam tai bus debiutinis spektaklis. Ar tikite sulaukti daug žiūrovų? Na, aš noriu pirmiausia pasidžiaugti mūsų Raseinių žiūrovų, jog jisai labai aktyviai pradėjo lankyti mūsų spektaklius. Nekalbu apie komercinius spektaklius, apie konkrečiai mūsų Raseinių kultūros centro mėgėjo teatro spektaklius. Ir šį kartą tikime sulaukti nemažai žiūrovų. Mes pirmą kartą bandysim į šį spektaklį numatyti bilietus. Ir bilieto kaina galbūt iki 8 litai, nes kažkaip norėtųsi ir jau gautumėm kažkiek lėšų ir šiais laikais kultūrai, kaip visi žinome, nėra lengva ir kažkiek turėtumėm, kultūra turėtų savo tokį, kaip ir mažą tokį palaikymą iš žiūrovų pusės, kad ir finansinių būdų palaikytų kultūrą ir bandysim bilietuotą, gal tai nebus labai didelė suma mūsų žiūrovų ir jie paukos tos kelis litus šiam spektakliui. Kokį auditorijai maždaug skirtas spektaklis? Auditorija yra įvairi, čia turėtų būti, man atrodo, gal nuo, net nežinau, nuo 14 iki jau solidaus amžiaus žmonių, kuriems komedija, komedinis žanras yra artimas ir suprantamas, tai nebus kažkokia filosofinė drama ar panašiai.
Nes komediją pasimėm dėl to, gal kada tai yra laikotarpis, kur yra toks, sakyčiau, skubėjimas, bėgimas, lėkimas, įvairios problemos, įvairūs rūpešiai ir šitą komediją gal truputėlį išblaškyto, atitolintų nuo kasdienybės rūpešių ir problemų, va toks būtų tokia žaismė, aktorių žaismė, įtraukiant žiūrovus. Šiandien naujienų tiek. Susitiksime rytoj 18 valandą.